450 diena. Kai Rusija pradėjo perkelti savo karius iš Zaporižės regiono į Bachmutą, ukrainiečiai nusprendė pasinaudoti tokią situaciją ir sumedžioti judančius konvojus. Karių perkelimas reiškia, kad bus daug vietos susitelkusiomis kariuomenėmis, nes norint vežti karius autobusais ir traukiniais, jie būtinai turi susitelkti vienoje vietoje. Ir susitelkusi kariuomenė yra puikiai proga HIMARS smūgiams. Šiandien ukrainiečiai atliko seriją tikslinių smūgių ant Mariupolio, kuris yra pagrindinis logistikos centras jungiantis pietų ir rytų Ukrainą, prie kurį rusai perkelė savo pajėgas ir įrangą. Ukrainiečiai pastebėjo judėjimą į miestą ne tik žemėje, bet ir ore, nes šiandien buvo pastebėta, kaip rusų transportiniai sraigtasparniai išskrido iš Briansko. Vietos gyventojai pranešė girdėję kelis sprogimus ir matė bent 4 tiesioginius smūgius į rusiškus kariuomenės objektus oro uoste esančiame miesto vakariniame rajone. Ukrainiečių Mariupolio mero patarėjas praneša, kad ukrainiečiai pataikė visus gyvenamosius pastatus mažoje bazėje ir vienu smūgiu likvidavo 150 rusų karių. Destabilizuodami situaciją Bachmute, ukrainiečiai ne tik paskatino rusus silpninti gynybą kitose regionuose, bet ir sukūrė palankias sąlygas žymiai lengviau eliminuoti priešo pajėgas. Per pastarąsias kelias dienas Rusijos pietinė tiekimo linija taip pat patyrė seriją nepalankių aplinkybių. Šiandien ukrainiečiai atliko sėkmingo dronų smūgį prieš svarbę geležinkelio jungtį, kuri užtikrina tiekimą į Chersono regioną. Rusiški šaltiniai pranešė, kad ukrainiečiai paleido 7 dronus ir 2 iš jų pavyko pataikyti į numatytą į tikslą. Po smūgio Rusijos traukiniai ir vėl nuvažiavo nuo bėgių. Vakar panašių įvykių įvyko netoli Simferopolio. Rusijos šaltiniai pranešė, kad ukrainiečių sabotažo grupė susprogdino improvizuotą sprogmenį palei geležinkelį netoli Histenke. Dėl to nuo bėgių nulėkė 8 traukinio vagonai. Trečiai kartą nuo bėgių nuriedėjo Krasnojarsko regione, kuris yra Rusijos federacijos teritorijoje. Ukrainos žvalgybos tarnybų atstovas suteikė daugiau informacijos apie tai, kas vyksta. Jis teigia, kad Rusija stipriai priklauso nuo šių kritinių transportinių ryšių, kad gabentų ginklus, amuniciją, sunkią techniką ir personalą į Chersono ir Zaporižijos regionus. Rusijos šaltiniai reaguodami į interviu pranešė apie esantį pavojų pietinėms tiekimų linijoms ir prognozavo sparčią sabotažo veiklą. Įdomu tai, kad vėl galime pastebėti, jog sėkmingiausios dronų atakos apima tik nedidelį dronų skaičių. Tai yra stiprus rodiklis, kad anksčiau paleistų dronų pagrindinis tikslas buvo nustatyti naujausią Rusijos gynybos padėtį ir galimybes. Ir kai žemėlapis buvo atnaujintas, ukrainiečiai paleido daug mažesnę dronų grupę, kuri tikėtina pritraukė daug mažiau dėmesio. Rusijos oro pajėgos taip pat vykdo smūgius. Faktas tas, kad nuo gegužės pradžios rusai beveik kasdien vykdė masinius raketų ir dronų smūgius, ypatingą dėmesį skirdami Ukrainos sostinei, Kijevo miestui. Bet paskutinis sėkmingiausias rusų smūgis įvyko Odesos regione. Vietiniai gyventojai pranešė, kad girdėjo 10 sprogimų ir matė 2 iš jų. Atrodo, kad 2 iš 10 raketų pasiekė priemiestėje esančią pramoninę zoną. Rusijos šaltiniai spėjo, kad ukrainiečiai naudojo šią infrastruktūrą vakarų ginklams ir amunicijai. Tačiau dauguma smūgių yra nesėkmingi. Vakar ukrainiečiai rado beveik nepažeistą Shahed-136 droną, kuris nesprogo net po smūgio. Kareiviai pranešė, kad jie jau pradėjo šių dronų atkūrimo procesą, siekdami juos naudoti ateityje prieš rusus. Ukrainiečiai taip pat renka daugybę Rusijos kruizinių raketų likučių. Pagal Ukrainos generalinio štabo duomenis, vakar rusai paleido 22 KH-101 ir KH-555 raketas, 6 Kalibr raketas ir 2 Iskander raketas. Ukrainos oro gynybos pajėgos, kaip pranešama, parodė 96% sėkmės rodiklį. Nors Rusijos karinės institucijos paneigė Ukrainos pareiškimus apie tokį aukštą sėkmės rodiklį, kaip pranešama prieš kelias dienas, Kremliaus atstovai apkaltino 3 hipergarsinių raketų mokslininkus išdavystę. Prieš 3 dienas teorinės ir taikomosios matematikos instituto darbuotojai paskelbė atvirą laišką, ginantį 3 savo mokslininkus, kurie, kaip pranešama, buvo sulaikyti Rusijos valdžios institucijų, įtariant juos dėl valstybės paslapčių išdavystės. Atrodo, kad Kremlinas įtarė, jog svarbios jų ginklo techninės charakteristikos buvo atskleistos ir dėl to jie negali pasiekti savo tikslų smūgiais. Bet toli gražu didžiausias dėmesio sulaukintis pranešimas yra tas, kad Jungtinės valstijos davė žalią šviesą Ukrainai tiekti F-16 kovinius lėktuvus. JAV patvirtinimas šiai schemai reiškia, kad kitos šalys gali eksportuoti savo F-16 lėktuvus. Olandija, Danija ir Belgija anksčiau pranešė, kad jie yra pasirengę suteikti Ukrainai F-16 lėktuvų, o dabar su Jungtinių valstijų teisiniu patvirtinimu tai pagaliau tapo įmanoma. JAV pareigūnai taip pat pareiškė, kad JAV parems bendrų pastangų projektą su sąjungininkais ir partneriais, skirtą mokyti Ukrainos pilotos 4 kartos koviniuose lėktuvuose, siekiant dar labiau sustiprinti ir pagerinti Ukrainos oro pajėgų gebėjimus.
Pentagono atstovė pareiškė, kad jie galėtų apmokyti ukrainiečių pilotus per 4 mėnesius. Jeigu nenorite praleisti ateinančių pranešimų, pasvarstykite apie prenumeratą. Ačiū už žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.